Dirbdami aplinkoje, kurioje yra gamtinių dujų, turime būti ypač atsargus. Sprogimai ir gaisrai nėra dažnos nelaimės mūsų darbe, tačiau turime imtis visų priemonių, kad jų išvengtume. Juk tokių nelaimių pasekmės gali būti itin skaudžios. Rūpinkime saugumu nuo pat pirmųjų žingsnių, dar ruošdamiesi darbui. Atsiminkite, darbai prasideda tik gavus darbų gamtinių dujų aplinkoje vykdymo paskyrą arba užduotį. Jas skiria darbų vadovas. Darbai gamtinių dujų aplinkoje turi būti vykdomi griežtai laikantis darbų plane, paskyroje, užduotyje ar instrukcijoje nustatytos tvarkos. Darbų vadovas privalo supažindinti su darbų atlikimo tvarka ir saugos reikalavimais. Įsitikinkite, kad supratote, kur ir ką tiksliai reikės atlikti. Būtinai klauskite, jei kas liko neaišku. Darbų vadovas taip pat nurodo, kokios priemonės bus reikalingos saugumui užtikrinti. Prieš pradėdami darbus patikrinkite įrankius, įrenginius ir apsauginės priemonės, kurių prireiks darbe. Įsitikinkite, kad jos tvarkingos, nepažeistos ir nesusidėvėjusios. Darbo vietoje turi būti išdėstomi darbams reikalingi įrenginiai, medžiagos, įrankiai, būtinos saugos priemonės, pirmosios pagalbos, pirminės gaisro gesinimo priemonės. Visas jas galimo dujų nuotėkio atžvilgių išdėstykite prieš vėją ir taip, kad prireikus priemonės būtų galima greitai perkelti kitur. Prieš pradėdami dirbti, įvertinkite riziką. Jei darbo vietoje rizika nepriimtina, niekas negali versti jūsų dirbti. Darbo vietą, kur gali susidaryti sprogi aplinka, pažymėkite įspėjamuoju ženklu, specialia įspėjamąja juosta ar kitais įspėjamaisiais ženklais. Jūsų darbo vietoje neturi būti jokių pašalinių asmenų, kurie tiesiogiai nedalyvauja darbo procese. Visada atminkime, mūsų saugumas pirmiausiai mūsų pačių rankose. Laikykimės taisyklių.